Matt, we own you. Tai labai rimtai darba. Ir... Business is business, baby. Mur. Sveiki visi Delfi skaitytojai. Šiandien mūsų redakcijoje viešia du labai triukšmingi, žavūs, jauni svečiai. Labas visiems, kas nedirba, nuobodžiauja ir tinginiauja. Šaunuoliai, aš taip irgi daryčiau, jeigu būčiau jūsų darbe. Kaip galvojate, kiek ilgai projektas Radistai bus populiarus ateityje ir kokių naujienų žadate pateikti gerbėjams? Sunku ateitį nužvelgti. Man tai jau po pirmo sezono Radistų, kai mes sukūrėm laidą, jau pradėjo kirbėti, kada čia viskas gali baigtis. Po trečią tikrai galvojau, viskas. Jo, bet žinot, kai visada kažkaip stengiasi, tu parinis dėl to ir sugalvoji vis kažką naujo. O taip ir įvyksta. Linkėjimai tiesiog. Linkėjimai visiems. Linkėjimus. Panuolį, pasimatysim, obulių festę. Bus šilta, aš Vaidilutį, kaip sakant, pastačiau žvakę, jinai sakė, kad bus geras oras. Taip, Slapukas klausia, kaip sugalvojate Radistų pavadinimą, gal irgi galėtumėte priminti? Žodinu. Jo, buvo elektroninis žodynas atsiverstas, atsimenu dar tokį stacionarų paprastą kompiuterį, 2007. Kai mes pasibandėm pirmą radio laidą, jį buvo irgi tokie labai, nežinau, tą istoriją gal visi žino, visi ne visi, bet ten buvo su keiksmažodžiu Rolando išėjimas toks, netyčia ten taip gavosi, mes jau galvojom, kad viskas baigsis, nes čia pirma laida ir taip išėjo. Bet po to direktorius Ernestas Janušas, kuris mus kaip ir suvedė ir atrado, sako, jūs gerai klausote, sako, viskas yra okei. Okay. Pamėginkit dabar parašyti, kaip jūs įsivaizduojate laidą ir sugalvot pavadinimą. Nu ir mes pradėjom tada. Ir buvo radio fermeriai, ir radio torika, radio... Ten, radio treneriai. Visokie. Ir paskui tik taip prie R raidės sustojom ir žiūrim, yra Radistai toks. Aš kažkaip dar neužfiksavau, bet užsirašym kaip galimybę. Kitą dieną parodėm direktoriui. Nors prioritetas buvo radio tronikai kažką. Arba radio fermeriai. Pasakymas, šitas mums patinka, jis sakė, ne, bus šitas Radistai. Ir po to po daug metų atsimenu Martynas Starkus, irgi radio didžėjus, M1. Sako, jeigu mūsų laikais kažkas būtų mums pasiūlę tokį pavadinimą, sako, ja, yra... jų laikais jie būtų tokie protingi kaip mes. Tai, sako, čia yra geriausias pavadinimas, koks tai gali būti. Rolando tėvas klausė, ar jūs pora? Mano tėtis klausė, ar mes pora? Nu, čia taip pasirašė, Rolando. Mes pora. Jau 8-9 metai. Mūsų sunus jau būtų antrokas, jeigu galėtų eiti į mokyklą. Taip, Tadas klausė. Bet jis negali. Labai... Taip, Tadas klausė. Pirmiausiai žaviuosi svajonių siekiančių asmenybėmis. Tadai, pradžioje turėjo tik radio laidą, vėliau atsirado renginiai naktiniuose klubuose, dabar televizija ir festivalis. Vyrai, kas toliau? Čia sėkmė ar darbo sunkaus rezultatas? Na, turbūt jūs panašiai ir... Nu, žinoma, manau, kad, žinokit, kaip ir mokykloje ir egzaminus laikant, kas dabar vyko, kad yra iš tikrųjų 4-5% yra sėkmės, ar ne, o 95% yra darbo. Taip pat komentuoja, kad pavydžiu jums visko, ką turit. Nepavydėjau. Mes tau irgi pavydėm, nes aš spėjau, kad tau 16. Ir tu gali nieko neveikti, kaip tik šitarlį žaisti Counter-Strike'ą, vat mes tau dabar labai pavydėm. Rolas Counter-Strike'ų buvo visiškai magnatas. Kiek uždirbate per metus? Ką aš žinom, 20 tūkstančių litų uždirbam. Nu, gal 25. O eurais? Eurais, nu, 10 eurų. Per metus 10 eurų, manau, kad yra. Ar daugiau? Palauk. Ne, 11. Nu, 10. Nemeluosiu, žinai, tikrai nemeluosiu. Tu daugiau šiek tiek. Jo, aš daugiau kartais, nes aš taupesnis. Taip. Kuris iš jūsų yra drąsesnis vis dėl to? Manau, kad Rolas. Manau, kad. Bet jeigu reikėtų šokti parašiutą, tai aš pirmas šokčiau, bet irgi labai bijočiau. Nu, sen, dabar Vasiulė su lėktuvu panardyti. Nu, aš dėl to negalėjo. Ai, ne, nereikia. Iš pažiūrėjau iš karto, tikrai ne. Sako, aš mačiau, kai jie ten daro. Tikrai ne. Aš sakau, aš tai jo varau. Jonas tada turi irgi kur, nu, gal kažkaip, tikiuosi lis. Ir tada tas sako, blemaški, nu, tai jau rytoj 9 ryto reikia skrist. Aš kirpyklą varau. Tikrai varau. Negaliu perkelti, varau kirpyklą. Kaip atsispirti tai publikos, iškės, na, publikos prašymams, kurie ten čiumpa mikrofoną, prašo dainos pagidavimų koncertų užleisti taip ir taip. Už 5 minučių, visada grįžta po 5 minučių. Ksenis, kau grojau, gabalą, kau negirdėjai. Blemba, tulkė buvau, sako, žinai. Bet jau žmonės kažkaip edukuoti, nebėra taip kaip seniau. Nebent būna privačiuose renginiuose, ten išleistuvėse, vestuvėse, jeigu tenka dar. Tai tada jie jaučiasi, kad gali prieiti ir sakyti, na, jau norim savo repertuarų. O dabar Jordana.
Tai kokias muzikos neleistumėt niekada? Yra tokia? Ne, žinos. Ja liubliu tebe. Ne, kitas gabas yra. Daug dėžė ir ručkiai. Šitas labai... Ne, juokas jokais. Ta prasme, nu, nėra tokios muzikos, kur yra būtų bloga. Gal būna skirtingi skoniai. Muzikos skonis jau. Nėra geros ar blogos muzikos. Yra tik muzikos skonis. Vieniem patinka country, kitiem patinka rockas. A mum patinka... Mum patinka šokių muzika. Kažkada pasakiau su mamyte, kaip tu galvoji, jeigu aš būčiau radio laidų vedėjas. Ir tai paglostė man galvytę ir sako, gal tuk sunelį valgė geriau, tai vat, valgyk, reik biš paravėk daržą. jo. Tai, nu, labai smagu, kad per, kad aš kažkaip vat to pasitikėjau. Mano mama vis laikai kartodavo, žinot, mes kai jau dirbom radio ir buvom gerai įsivažiavę, o 3 metus kokius. Ir mano mama tai vieną kartą vakare sako, Rolandukai, nu švainiai, sako, šaudu, kad vat jūs ten ir jokaujat, pasijokiat radiai gerai, vat mačiau ir klube būnat. Gerai, tau vat linksma, aš džiaugiuosi labai už tave. O kada tu darbą susirasi? Ką, mūsų... Laikas baigėsi. Jo, mūsų laikas į pabaigą, palaukit, dar mes dar atsisveikinsim. Ja, butelis paimt. Dar kartą linkėjimai, iki. Hasta la vista, baby. I'll be back.